su tokia stipria komanda dar turbūt mes nežaidėm šiais metais. Labai gerą formą demonstruoja sezono pradžia, kiek žinau, ir lyg pas juos, bet labai gerai jie jau įgavę savo sportinį formą. Ten kiekvienose varžybose įvarčių vidurkį jie mušo po 3, po 4 įvarčius lyg ir. Tai, nu, iš tikrųjų matėsi, kad laukia sunkios varžybos. Manyčiau, kad mes žaisim dabar išvykoje vis tiek, kaip bebūtų, turėtum žaisti tą vadinamųjų to antrojų numerių, jie vis tiek namuose norės susikrauti kažkokį savo, kaip sakant, bagažą prieš antras varžybas, jie tikrai, jų tikrai netenkins, aš manau, 0-0, tai manau, teks vis tiek mums nuo gynybos, laukiant savo šanso, jie turėtų atakuoti pagal viską logiškai mąstant. Tiesiog, nu, manau, kad turėsim ir mes galimybių nubausti juos, nes ta prasme, ten, kaip žiūrėjom varžybas, važiuojam jų vaizdo įrašą, nu, turi vietą.